Jelovės kaime yra bendruomeniniai vaikų globos namai, kurie atitinka visus teisės aktų reikalavimus ir tą siekiamybę, kaip turėtų atrodyti globos namai Lietuvoje. Vaikai pas mus labai įvairūs, bet visų jų bendra lemtis yra ta, kad jis negalėjo pasirūpinti jų tėvai. Ar dėl ligos, ar dėl priklausomybių, ar dėl kitų priežasčių. Jie tiesiog negalėjo jais pasirūpinti ir valstybė prisėmė šitą naštą. Ir mum šituos vaikus kaip ir mum leido jais pasirūpinti. Kadangi mes esame vat, tokie, kokie esame, esam labai gražioje aplinkoje ir galime suteikti tai, kas vaikams yra geriausia. Suteikti namus, suteikti šilumą, suteikti sąžiningą santykį su žmogumi, išmokyti tai, ko jie dar nemoka, suteikti naujų įgūdžių ir sugrąžinti visuomenę. Pilnaverčius visuomenės narius, galinčius savimi pasirūpinti ir suteikti, nesakau džiaugsmą galbūt. Galbūt tas, tai, kad jie galės savim pasirūpinti ir yra svarbiausia. Priešingai jų tėvam, kad tarkim jie galėtų pakeisti savo gyvenimą, patys keisti, patys kurti. Ir daryti tai, ką jie gali daryti geriausia. Valstybė skiria lėšų, tikrai vaikų išlaikymų yra skiriamos lėšos. Čia galima vertinti įvairiai. Pakanka, nepakanka, bet, prasme, maistų, drabužiam, tiem visiem būtiniam, kažkokiem paprastiem, elementariem dalykam tikrai viso to pakanka. Tačiau visi vaikai yra patyrę daug visokių trauminių patirčių turi. Tada jie ir norit gauti specialistų pagalbą. Kitą kartą susiduri su, vat jau, finansų trūkumu. Kai tu galėtum kažkokias terapinės paslaugas pirkti, galėtum ten ar psichologo paslaugas, nes, mums kitą kartą reikia prašytis, kad atvažiuotų. Tada laisvalaikio kažkokios pažinimo, tos pačios Lietuvos, kažkokių kelionių, kažkokių išvykų, jom reikalingos lėšos ir, tarkim, tam vat jų tikrai reikėtų. Kitas dalykas, visą laiką reikia stiprinti darbuotojų komandą, kam irgi lėšų ne visada pakanka, nes darbas tikrai yra sunkus ir įtemptas ir tokio pastiprinimo, palaikymo jiem visados reikia. Lietuva tai svajoja, kad globos namų šiaip nebūtų, bet aš manyčiau, kad vis tiek yra dalis vaikų, kurių nepaims šeimos, nes vaikai, sakau, be galo yra patyrę daug trauminių patirčių ir kartais globos namai yra geriausia išeitis. Nes šitoksai mažas bendruomenės modelis, tai ką galėsi gyvenime irgi pakartoti. Išmokti gyventi, dalinti su kažkuo kambariu, išplauti indus už kažką kitą, nusileisti konflikte, toks kasdieninis bendruomenės modelis, kurį gali taikyti. Aš manyčiau, kad net jie savo namuose tokios galimybės dažniausiai neturi gyventi tokiomis sąlygomis. Aš manau, kad taip. Dėl to jiem yra šansas pabūti kitokioje aplinkoje.